vedėjų laida. Numeris 30 įrašyta 2018 metų lapkričio 9 dieną. Su jumis laidų vedėjai. Iš bunkerio karoliniškise studijos aš sakau Andriui, kodėl neišjungi kambarį šviesos? Aš žinok, o man kaip tos ausytės tinka, o tas nosytės, o dieve, žinok, laikinkit, subscribinkit Facebook'e. Andrius Rudokas. Sveikas, Andriau. Jo, karočia, sveikas. Nu tai karočia, sveiki visi. Nu jo, nu žinot, nu biški karočia nelygis, būt nesveikiam. Nu taip, žinau, Andriau. Jo, tai geriau būkit visi sveiki. Sveiki. Bet šiaip tai, jeigu jūs nešiojat kroksus, tai jūs nesveikas iš kart. Nesveikas, bet jūs tiek su savo kroksais eikite palaikint mus. Facebook'e. Laidų vedėjai. Paskui pasubscribing YouTube'į. Laidų vedėjai. Arba šiaip tiesiog sutikt gatvį. Sakyt, aloha, laidų vedėjai. O, Irish. Laidų vedėjai. Šitą įdomą įmanoma padaryti tokį akcentą, bet dar ir airiškai. Nežinau. Tipo, gėjus airis yra toks daiktas? Gal ir yra, o kodėl jam nebūtų? Nežinau, nu čia negi neįdomu būtų sustikti gėjų airį, kuris taip, nu, karaučia. Karaučia. Aš nežinau. Jau žemaitiškai būtų jokinga, jeigu... Nu jo. Pasirakaukim. Kondara. Tavo rankos labai nešvarės. Nedegtau jo jums plaut. Oh my god. Jo. Gerai, sveiki visi laidų vedėjų laidos klausytojai. Aš nežinau, Andriau, ar tu jautiesi galingas socialiniam tinkle, socialiniai erdvėj? Žinoma, kad galingas. Galingas, tu visus valdai. Ai, ui, aš maniau, galiu visus rast ir pažiūrėt. Jūs pasiekti ir pa... Pabėgiot krosus rytais, jo. Taip. Taip, būtent taip. Nu, Andriau, kodėl tu iš tiesų neišjungi šviesos? Tai taip neatsakinga. Kada dabar tai buvo? Va, dabar dega šviesa kambaryje. Ai, ble. Nu, dabar va, mes jau paskelbsim socialiniai medijai ir mus koks nors socialinis influenceris apšauks, kad mes netausojame energijos ir kad mus reikia apmėtyt akmenimis. Būtent. Mūsų toksai yra požiūris. Vat, Andriau, kas tie socialiniai influenceriai? Šiandien mūsų tema... Jo, tarp kitko, šiandien mūsų tema apie socialinius influencerius. Pirmą kartą pasiteisino, praeitą laidą sakėm, apie tai kalbėsim. Jo, ir pagaliau, ant jubilėjinės 30-osios laidos. Sugebėjom tai padaryti. We did it, mom! Jo, taip, mama. Taip, mama. Čia jau vis tiek mama jau baigė žiūrėt. Jo. Oi, nu, tai vat, Andriau, kas tau ten socialiniam tinkle į tave influencina? Apskritai, kas tai yra, žinai? Nu, mano nuomonė tokia, kad čia irgi, tipo, šiaip influenceris tai tas, kur, nu, tiesiog turi įtakos. Jo, tai įtakotojas. Nu. Tai jeigu socialinis influenceris, tai kaip suprantu, tik tai Facebook, Instagram ir panašiai tinka. Nu jo, iš esmės, tai jo, aš manau, kad čia tas žmogus, kuris per socialinius tinklus, mano, kad jis gali įtakoti kitų nuomonę. Nu, bet ir įtakoja. Ar tikrai? Įkakoja, tai tikrai. Nu, galbūt kakoja, bet... Ne, nu, ne. Šiaip turint didelės auditorijas žmonių, vis tiek įtakos daug. Nu taip, gali būt, žinok. Dabar pagalvojau, kad visgi daug yra avelių. Ne, tai reikia aš pėmens. Laikau, net nereikia būti aveliai, žinai. Nu, mes patys žiūrim, skaitykim, kaip iš kartoninių dėžių daro nesąmonės visokias. Po kiek laiko pats susimanai tai padaryti? Ne, nu, bet tai, žinai, yra viena pamatyti gerą mintį.
ir po to ją pabandyt pačiam padaryti. Visiems kita... yra skirtinga gera mintis. Tipo, tie, kurie ten nešioja kailinius, yra gaidžiai, nes žudo gyvuliukus. Čia gera mintis, ar ne? Jo, be, kai kam. Nu, tipo, nu, kaip ir yra teisybės, bet... kad nieks nepirktų kailinių, nieks nežudytų dėl kailių, bet, nu... Ir vilkai suvalgytų visas avys. Ne, mes suvalgytume. Nu, tai mes žvėris. Ačiū. Ne, matai, vat viena yra kažką tai pamatyti, tokia, žinai, idėja, kur, vat, nu, kažką praktišką gali pats padaryti, o kitas tiesiog yra atkartoti kažkieno kito nuomonę. Man taip atrodo. Ir labai paprasta, aš irgi kažkaip atsimenu, gal ir dar vis, nu, nežinau. Būtų taip, jaučiu, kad iš esmės aš tai neturiu nuomonės. O taip, žinai, nu, kokia nors, ne, problema, ne, ten kokia nors, nežinau, socialinė problema kokia nors, Andriu, greitai. Pasibaigė tualetinis. Pasibaigė tualetinis, žinai, ir va, diskusija kyla, žinai, neturėtų pasaulyje baigti tualetinis popierius, o tie, kas užbaigė, turėtų jį pakeisti. Nu, ir aš manau, nu, logiška, nu, kaip ir teisinga, žinai. Koks nors užkalnis, žinai, parašo. O tada Andrius ateina ir sako, ne, reikia palikti surprizą sekančiam. Nu, ir tada, nu, gal ir jo, gal ir būtų juokinga, nu. Ir tu tik, žinai, tai vat, daug, man atrodo, tokių žmonių yra, kurie, kaip pas, nu, išgirsta kažkokią nuomonę, nu jo, skamba neblogai. Ir po to, žinai, kokiam pokalbėje, jau su sekančiu žmogum, nu jau šitą gali išreikšti kažkur, girdėjau, tai dabar aš jau pakartosiu ir pasakysiu, vat. Ar tai jis gaunasi socialiai įtikintas, influencintas? Nu taip. Nu iš tikrųjų, kaip tu gali daugumoj dalykų, dabar net negali susidaryti nuomonės. Nu, nes tipo, nebandžiau, nežinau, nu tai, ka, tai laikau, kaip tu kad, gali... Jeigu tu ateini, nežinai, kaip sakant, per mažai turi faktų, nu jo. Nu, tai tu ir neturi tos nuomonės. Bet tu turi nuomonę, kad pavyzdžiui, Opeliai afigenos mašinos. Said no one ever... Bet čia irgi, pavyzdžiui, toksai faktas, matyti yra kokio nors Clarksono iš Top Gear'o, žinai, įteikintas, kad Opelį šudinį, ne mašina. Nu, teoriškai tai visos nuomonės yra įtikintos. Nu taip. Nėra, kad kažkas turi kažkokią unikalią naują nuomonę. Ne, bet tai tu gali, pavyzdžiui, palyginti, žinai, Volkswagen'us, Audi ir Opelius ir matyti, kad Opelį yra daug geresni. Ir tada savo jau nuomonę susidarytų. Tai jau tada tu tiesiog faktais kliaunės. Nu, tai jo, taip ir jūs laikai turėtum. Tada ne nuomonė čia. Nu, kaip faktais pagrįsta nuomonė. Kad demio. Ala demio. Nu, ir tada, žinai, gal daug durnyšių tai influenceriai skelbia tinkluose. Ne, nu, tai tu negali, jeigu tu turi didelę auditoriją, kokiu būdu tu gali nedurnystę pasakyti nors kartą. Nu ką, žinau. Nu, toks kaip PewDiePie'ų paimkim, kur jau turi nesveikai daug. A. Nu, tai jisai... Na, nu, jis žmonės ir seka už kvailystės, iš esmės. Nu, tai bet jis pasako kvailystė, gerą mintį, durnystė, paskui kokia nors super juoda, kur gauna pizduliai. Nu jo. Ir vėl toliau važiuoja. Nu ir negali sakyt, kad PewDiePie'us nėra socialinis influenceris. Ar ne? Nu, tikrai jau negali sakyti, kad jis nėra socialinis influenceris. Nu, vien kiek memų jis sugeneruoja. Oi. Kažin, Lietuvoje yra kas nors tokio? Memų generatorius? Nu, ar socialinis influenceris bent koks? Tai Lietuvoje tai daug tokių yra. Nu, aš bent jau irgi laikau, kad socialinis influenceris Lietuvoje tai, nu, beveik kas trečias. Ne aš, ne tu. Bet kaimynas. Nu taip, jisai mums sako, netriukšmau, plecha mums. Influencina. O šiaip, žinai, kas Lietuvoj daugiausiai sekamas? Feisbuke. Kokia įžymybė Lietuvos. Nu ką žinau. Nes aš žiūrėjau Lietuvos lietuvių, nes yra ten puslapį radau, tai tipo bendrai fanų, kad tipo iš Lietuvos seka. Ai, nu tai to gali būti senietiška žvaigždė, ne tada? Jau, tada jau, kokia. Nu kaip, ir taip gali būti. Nu. Bet tipo, žodžiu, ta statistika čia viskas, žinai, mano blevizgas be dėstant. Tai dabar Lietuvos fanai seka. Iš lietuvių.
Iš lietuvių labiausiai seka. Užkalnį? Ne. Ne. Tikrai ne. Nuspėk. Nu. Jeigu taip ant rimto. Jeigu ant rimto. Čia Facebook'o kalba eina. Facebook'o. Nu, aš nežinau. Bet įžymybės. Įžymybės čia eina. Aš, o kas dabar įžymybė? Tai bėda, kad... Nu gerai, duosiu tau. Nežinau. Top 3 pasakysiu paskui, nu, kuris laimė. Valančiūnas. O, kas jį turi? O. Montel. Nu, žinai, Donatas Montel. Nu, žinau, jo, žinau, nu, bet... Kad... Ir radistai. Radistai. Kuriuos gali labiausiai sėkti. Nu, žinai, kažkaip man ne vienas iš jų netrodo baisiai didelis autoritetas. Nu, žinai, tada aš žinau kokius, kaip tu aliejų žiupsneliais pilstai, tai galiu pasakyt, kad, nu, dar James Oliveris. A, nu va čia tai jau suprantu, čia jau yra, nu, patarimus duodantis rimtas žmogus. Šlakelis aliejus, tai pusė butelio. Nu, bet iš lietuvių, tai ką žinau, kas iš ten tų Valančiūnas gal ką? Radistai. Radistai? Jo, Valančiūnas antroji vietoj. Ką radistai gali pasiūlyti? Kaip apšviest visuomenę ir nukreipti? Kam reikia šviest? Niekam neberūpi švietimas. Nu tai va, žiauru, dabar visi bunka tiesiog. Dabar tik tai naujas hitas elektro tuc tuc tuc. Ir klausykit mus per mašiną. Dar žinai kas, kokius Facebook'e profilius daugiausiai seka? Papingų moterų. Tai šiaip ne, iš Lietuvos vėl, lietuviai, ką daugiausiai seka. Nugi. Nors palauk, čia kažkaip. Jau kažkas ten kvepia ne taip. Jo, palauk, aš lietuvį susirasiu. Nes ten buvo viso pasaulio, tai buvo Ronaldo, Realas ir Barsa. Tai. Ai, nu kažkaip tokį... Matau kažkokią tokią pasvirimą link vienos ryties, žinai. Jo, tada iškart galvoju nesąmonė. Žodžiu, dabar va, Lietuvoj. 3 puslapiai, kuriuos daugiausiai seka. Facebook'e. Nugi. Ai, tau dar nori vėl variantų? Nu, gerai. Gerai, duosiu, bet dabar duosiu 4 variantus, bus vienas, bus pirmos 3 ir dar random, kuris jau atrodė man jokingas. Nu, gerai. Gerai, žodžiu. Delfis, 15 minučių. Aha. El Rytas, Dalia Grybauskaitė. Jaučiu, kad Delfis. Danai Delfis pirmas? Nu. Tai Dalia kelintoj vietoj. Man atrodo, šitas tavo wildcardas, ta šutkė, ta braškė iš mėlynių sodo. Šiaip Dalia 10 vietoj. Dalia 10 vietoj, nu taip. Iki prezidentę reik pasiekti, reik pafollowinti, reik palaikinti. Žinai, kas įdomu, kad čia seka vien tik tai tos naujienos. Radio statis, naujienas, ir yra neįtikėtini faktai dar 10. Nu, matai... Bet pirmoji vietoj buvo 15 minučių. Nu, Delfis antras. Antras Delfis. Kaip jie čia taip lievai taip. Baisiai lievai. Nu, aš nežinau, Andriu. Aš nežinau. Aš matau, kad tu čia vapšė nerentuotas. Aš visai nesiorientuoju. Tu net nežinai, kas tave influencina. Mane nieks neinfluencina. Aš pats rinkos, kas mane influencina. Tipo, aš turiu savo nuomonę, pasakykit man ją. Jo, iš esmės taip ir yra. Aš turiu savo nuomonę, bet pasakysit tu. Jo. Nu, man reikia, kas nors ją patvirtintų, žinai. Pavyzdžiui, kad, nu, jeigu mano nuomonė, kad žemė plokščia, tai aš nežiūrėsiu Science Every Day. Aš žiūrėsiu Flat Earth Society. Ir tada man patvirtins mano nuomonę. Teisingai. Žinai, kas dar įdomu? Aš girdėjau tokį faktą, kad dabar visi Instagram'e, ne? Socialiniai influenceriai, kaip sakant, keliasi tenai. Jo, ir aš net mačiau, mane pafollowino. Viena tokia, nežinau, kaip čia, naudotoja Instagram'o, kur pasirašiusi savo aprašymę, socialiniai influenceriai. Vat iš šito man ir kilo ta mintis tokia, kažką tai užsiminti. Tai vat, ant kiek tu turi būti narcitištiškas, kad galvot, kad tu toks kietas ir visus kitus įtakoji? Ne, aš pavyzdžiui, Facebook'e dar suprantu socialinį. Facebook'e ir YouTube'e dar man dašunta socialinis influenceris. Bet Instagram'e, tai tu tik tai madų gali būti influenceris. Nu, vat, aš irgi šito nesuprantu. Nors,
dabar galvoju, jeigu kačiokas rodo kaip kačiojas gyvenimo būdo tai ten, žinai, gali... Vat irgi, ką aš pastebėjau, nu, aš šiaip Instagramą irgi naudoju šiek tiek, bet nu ką aš ten darau, dedu savo nuotraukas, ne, nu, kur išėjau į miestą, kažkas gražiai nusifotografavo, ale, mienas, ne. Būtent. O vat įsijungiu, vat, nu, stiek, kai daug dedi, ne, ir pačiu, pastebėjau, kad daugiau followerių būna, ar ten laikų, kai nuolat dedi, tarkim, kas dieną, ar kas dvi, žinai, taip, tokiu režimu, nes va, kai ką tik baigiau, iškart iš 7 pasidarė 3. Jo. Ir bet ką pastebėjau pas kitus, jeigu tai nėra spaminis akauntas, tai vis tiek yra akauntas, kur visos nuotraukos yra tas žmogus, selfiai, vien tik selfiai, vien tik aš. Nu, jo. Ir kaip tu gali influencinti, tipo, žiūrėkit į mane ir žiūrėkit, kaip aš valgau manga, influenced. Nu, kaip? Matai, tu labai supranti šitą įtaką, kad tipo, tave turi mokyti. Nu, matai, tu nori, kad tau duotų suliniuoti per nagus ir sakytų, baik valgyti tas razinas. Nu, matai, laikas spangolėm. Galiu, galbūt, jo. Nu, aš visą laiką iš visų ten tokių visur bandau rasti kažko, tai ką išmokt. Gal nu, matai, ne visi taip daro. Bet jie yra mokomieji. Tipo, mokomoji įtaka, bet aš laikau, kad įtaka turi netgi, kai tu matai Pepsio skarbonkį kiekvieną dieną, žiūrėdamas savo mėgstamiausią Farming Simulator žaidėją. Nu taip, tai čia reklama. Reklama, tai jis tave influencina. Paveikia mane gert Pepsi? Būtent. Hmm. Nes nu, iš kokį dar gyvena tie influenceriai, žinai. Nu jo, jie gyvena iš tų reklamų ir viso kito še. Nu jo, jeigu YouTube jie aišku deda, tai jie dar iš tų kitokių reklamų. Nu, vat šitaip gaunas, jeigu, ale, tu turi pakankamai daug žmonių, ne, sekančių tave, nors iš jų matyt, tu esi niekam neįdomus, jie tiesiog paspaudė, nes vieną kartą gražią nuotrauką pamatė. Nu, irgi, nebūtinai. Nebūtinai, bet dažniausiai. Aš laikau, kad iki kokių 1000, tai jo, galbūt dzin visiems ant tavęs. Bet jau kai tu pasidarai ten 100 000, tai manau, šių tikrai yra koks 100-200, kurie hardcore fanai. Nu gal. Nu bet vis tiek, tu turi jiem pasiūlyti kažką tai tokio, o ne... Nu, net jeigu... Selfiai su Pepsiu. Ei, jam patinka tavo snokis. Kaip... Ar jis matė mane? Kaip vis gali, nu, aš nežinau, kaip, nu, vis tiek. Nu, turi būti labai jau gražų žmogus, kad patiktų už snukį. Nu, tai o kaip panelės visokia sek? Nes deda nuotraukas, kur vos neišvirtė krūtys. Bingo. Tai, nu, bet irgi nu, tai, nu. Jinai deda. Ir tada staiga, ei, chebryte, jūs mane paremsit pirkdami kolą per šitą linką. Jo, Patreonas, visi kiti dalykai. Nu, bet tai čia... Influencina jų piniginės. Influencina, bet tai čia toks... Finansinė prostitucija tokia. Nu, ne. Čia, nu, už meną reik mokėti. Koks ten menas, Andriau? Cits menas. Selfis tai ne menas. Ja, yra gerų. Yra gerų, bet aš dar tokių nemačiau. Tarp visokių ten Tomas Robuišis ir ten kokia Ugnė Pirdulaitė. Čia atsitiktiniai vardai? Aš atsitiktiniai. Atsitiktiniai. Nes aš nenoriu... Ne, tai yra mūsų didžiausi fanai. Nenoriu influencinti staigaus jų sėkėjų paaugimo. Dviem. Pala, žino, gal ir atspėjau kokį nors. Dviem. Jo. Staigiai pakilo dviem. No. Ne, nu, žinai, yra tikrai ten tokių... Tam pačiam Instagram'e ten, kur deda gražias nuotraukas, tada deda save, žinai... Ir parašo istoriją, kaip šiandien gerai jis Aliaskoje atostogavo, apsilankykite ir jūs. Nu tai čia suprantu, žinai. Čia gali paveikti nuomonę. Nu, gal būtų ir neblogai į Aliaską nuvažiuoti. Arba Užkalnis, žinai. Sako, šitas restoranas šūdas, o šičia geriausia vištiena per visą svietą. Nu irgi, didelė ta įtaka, manau. Manai? Manau, kad, pavyzdžiui, Užkalnis, tai... Vis tiek, nu gal, aš dabar nežinau, neseku jo, bet anksčiau tai, nu, didelė man atrodo jis turėjo tokią galę,
pasakyti. O tarp kitko, žinai, kad Algis Ramanauskas turi daugiau Facebook'e sekėjų negu Užkalnis. Oi, nu aš tikiu. Aš tikiu. Aišku, abi dvi tos asmenybės yra tokios, kur turi arba patinka, arba tokie, kur tikrai nekenčia žmonės. Aš nekenčiu to Užkalnio ir Ramanausko. Na, aš tada pasuksiu, žinai, tokį žaidimą. Žodžiu, aš radau, ką lietuviai, kurie turi daugiausiai sekėjų. No. Kaip tu manai, kaip greit pamatysim spamą? Nes aš dar to nežiūrėjau. Tu dar nežiūrėjai? Na, ne. Aš manau, kad antras jau bus kažkas tai pirk parduok. O kaip atskirt spamą? Iš karto susitarėm. Ar užsidėjęs rūbas jau yra spamas? Kaip supras? Nu, nežinau. Jeigu jinai eina atstovi tik su mindė tik su oranžiniam kelniam, tai spamas ar ne? Ar spamas, jeigu parašyta aprašyme, pirkau kelnes iš... Nu, čia, matai, ant kiek čia subtiliai yra pažengę. Tiek, manau, atrodo, jeigu jau sudarai sutartį su ten kažkokiu tai prekės ženklu, tai vos neturi ir parašyti, po. Check it out, my new Lewis jeans. Nu gerai. Tai va, aš tau rodau žodžiu. Jo. Čia akauntas per Instagramą yra... Silvija. Okei, okay. Nu, iškart į sukneles turi. Iškart demonstruoja madas. 24 metai nusimato. Nu palauk, aš tik tai kažkaip noriu paspaustant. Paspauskant jos. Fresh hair, bye, ir iškart jo spamas. Antroji nuotrauka jau iškart spamas. Kirpyklos spamas. Jo. O pirmoji nuotraukai? Kaip, kas čia? Be spamo. Čia nieko nėra. Čia tiesiog selfis. Bet jo. Tai tada jinai realiai jau antroji nuotraukai. Tai čia visas pasie, vien spamas. Jo, nes, nu, vidurinį pirštą rodo, labai smagu. Bet ką, va, trūsikus užsidėjus, papus išvertus, žinai, nu. Žodžiu. Kitas. Iškart vėl moteris su papais išvirtusiais. Well, dream, don't grow up. Ir... Žiūrėk, nu... Nu, va čia tai... Neturi spamo? Jau, čia tai... Bet irgi vėl, per nelyg profesionalu. Čia labai jau nuotrauka buvo modelio. Gal jį pati save reklamuoja. Manai taip daro? Aišku, kad daro. Kaip tau, vat, pavyzdžiui, šita, va. Jinai kažkokia instagraminė, aišku, paraitos nepasakiau, kas jin tokia, bet koks skirtumas. Jo, visus jos vienodus. Nu, čia kažkokia makijažas. 100 balų, kad makijažą reklamuoja. Jau pirmoji nuotraukai, ne? Nu, taip, nes čia toks koliažas, vis, nu, Halloween'o tematika. Turi būti ir kažkur pavadinimas. Ar jį čia pati savo makijažą nori prastumti? Kokia gera yra visažisti. Aš žinok, nežinau, kokia... Tai tada kas yra ta reklama dabar? Nu, iš esmės viskas yra reklama šiais laikais. Kur mes nuvažiavom? Kur nuredėjo žemelė? Aš tai tik tai bendrai nelabai pagaunu. Kodėl dabar ta influenceriai pasidarė tokie... Nu... Čia realiai tokia, pavyzdžiui, ta panelė pirma, kur žiūrėjom, turi 300 tūkstančių sekėjų. Jo. Bet pasauliniam lygiai, žiūrė? Žinai. Pasauliniam lygiai, nu. Tai bet, nu, vis tiek. Nieko, tai jokio produkto neturi. Nu, ne. Kaip sakant, kai žiūri, hey, visos here, tai nors tas asalas pažiūrėjo mėnesį laiko, kokį skaitė knygą. Nu, taip, jis ir... darbo įdėjo, o jį tik tai yra modelis. Irgi. Darbo idėja. Andrius rodė nešvankų gestą. Nu, taip, bet tai, vat, irgi, nu, argi net, bananai, Andriu, bananai tie su influenceriai. Tai galų gale, Mindaugai, aš manau, kad mes atėjom į tą metą, kur reiktų pasakyti vis dėlto. Tai ką reiktų žmonėms sekti? Be laidų vedėjų, aišku. Be laidų vedėjų. Ne, aš kažkaip dabar bežiūrėdamas į tos Instagramus, buvo man netgi tokia kalba išėjus.
kodėl Instagramas iš vis tai pakilo. Ir aš padariau išvadą, kad tai yra dar paprasčiau, negu buvo Facebookas. Jo, nes tik tai tu gali nuotrauką su savim įkelti, parodyt, koks tu šaunus. Ne, net ne tai, bet esmė, kai scrollini, Facebook'e dar reikia ir tekstą skaityti. Čia jo, čia nereikia. Čia 2 sekundės ir jau kita nuotrauka. 2 sekundės, kita nuotrauka. Tu tik žiūri nuotraukas. Jo. Realiai tai, ar tikrai albumą. Žiūri? Nu, taip permėti akim. Niekas nesustoja ilgiau pažiūrėti nuotrauką. Dažniausiai ne, nebent tikrai galingai. Nu. Čiaurų? Tai iš tikrųjų, jeigu kadangi viskas tokiam paprastume, tai žmonės, nebūkim tokie paprasti. Nu, biškai. Nu, galima. Kaip gelmės gyvenime. Nu, yragi daugiau dalykų gyvenime. Nu, pavyzdžiui, rinkimai. Jo, taip bandžiau. Juk galėtumėt pasiekti kokią Teišerskytę. Jo, ar nežinau. Naglį šulėje. Jo, jo, jo. Arba už paksą, už litus. Jo, kodėl, kad... Čia kita, kita kada nors. Kada nors. Gal ne kitą kartą. Ne, ne kitą kartą, bet... Apie politiką, manau, dar ypač 2019, manau, kad bus tokia inertinga tema mum. Laidų serija, ne? Laidų serija turi, nu kaip, vis pasikartos laiks nuo laiko. Nu tai. Nes nu tikrai svarbu už ką balsuoti. Mes išreiksim savo nuomonę, painfluencinsim jūs. O jūs būkite painfluencinti. Taip. Vat aš nežinau, Andriu, ar gerai, kai visi yra influenceriai, ne? Nes iš esmės, manau, kad visi bent jau nori galvoti, kad jie yra kažkaip, nu... Nu... Gali paveikti kitus. Aš manau, kad... Savo nuomonę. Labai daug, dabar ypač... Labai daug yra influencerių, kurie neturėtų būti influenceriais. Nu, aš irgi taip manau. Nes vis dėlto papais nereikėtų žmonėm rodyti kelią. Labai nepraktiška. Žinau, kad jie eina priekyje. Ak ten, wow. Nu, bet jo. Bet tikrai yra kažkokių geresnių žmonių. Tikrai galima sekti. Nu, aš sutinku kaip influencerį laikyti tokį žmogų kaip Ronaldo, žinai. Nu, jo. Kuris bent jau sunkiu darbu tai užsitarnavo. Nu, ir taip. Fiziškai daug dirbo. Jo. Nu, visą savo gyvenimą. Baigti aktorinį, tai yra šis tas. Yra šis tas. Jo. Nu, jo. Ne, vis tiek, nu, matai, yra tas dalykas, kad kokie nors neprotingi žmonės, mokslininkai, tai, manau, Instagram'e turi 2 followerius, mama ir tėtė. Aišku, irgi. Dabar aš pagalvojau, nu, kitas toks reikalas, tai mes visada sakom, žmogus influenceris. Bet o kaip skaitykim kompaniją. Ne, nu, tai už kompanijos jis tiek yra žmogus kažkoksai. Tai, nu, tai net ne vienas. Ne vienas, visa komanda. Nu, tas pats Delfi, ką, ne influenceriai? Nu, kaip ir influenceriai, vis laiką blogas žinias pirmas ištransiliuoja. Nu, bet gal ten yra ir kitų gerų žmonių? Gal. Tai jeigu jūs esat tas bičas, kuris dirba Delfyje ir nebenorit rašyti kriminalų, o norit rašyti apie gelyčių sodinimą, davai taip ir darykit. Aišku, nenustepkit, kad alga sumažės 50 kartų. Čia nuo 5 iki 10. Jo. Kartų. Nu, tai pakankamai daug. Daug, jo. Tai uždirbai 90 eurų, dabar 9. Jau nebegerai. Nu, Nu, ne, už 9 net pietų. Nu kaip, ne, jau nereikia. Vieną kartą papietausi. Vieną gerą į mėnesį. Taip. O ką, žmogui daugiau reikia? Aš va tokią mintį sakau, jūs įtakoju. Būkit paprasti. Nu. Bet ne per daug. Ne per daug. Nu, kažin, o, nu dar norėjau paklausti, realiam gyvenime yra vat, nesocialiniam tinkle įtakotojų. Tipo, realių socialinių influencerių. Tai aš manau, aš esu influenceris. Na, aš tai taip nemanau, kad... Aš irgi nemanau, bet yra keistas dalykas, žinai. Atsimeni, Andriau, tas keistas kelnes, kur turėjau, ne, su tokiam, nu, karinės tokios vos nesu. Na, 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 na. Ir taip, žiūri dabar, vat, ir daug daugiau žmonių su jau tokiamis vaikšto.
Bet čia ne dėl to. Nu čia aš laikau, kad čia ne mes influenceriai. Kai aš nebuvau pionierius, nebuvau tas skrodžiantis naujovių ašmenimis. Wow. Rodatis kitiem kelią. Oi, Džekai, Sparrow. Ramiai. Jo, jo, jo. Nu taip. Valdyk savo arklius. Nu matai. Nemanau. Aš irgi tverai, nemanau, kad labai didelė įtaka, tokia kaip mes paprasti nedaug turim. Aš manau, kad turi agresyvų žmonės daug įtakos. Su kumščiu. Ir nagli, žinai, tipo, tau tikrai diena sušika, gali net ne vienam sušikt. Na jo. Ypač jeigu jis padaro avariją iš naglumo. Mhm. 8 ryto. Nu jo, ir visa diena sugadinta kažkam. Visiem tiem, kur stovi. Ai, nu ir jo. Bet tam vienam dar labiau. Taip, nu bet tai, pavyzdžiui, nu vis tiek, aišku, nevadintum tu to influenceriu, tiesiog gal gera mintim, žinai, koks nors žmogus eina su gražia šukuosena. Kai aš irgi tokios noriu. Tai nu, čia tiesiog, čia nėra jokios... Bet, nu kaip, čia įtaka. Nu kaip, vėl ta gera mintis, kurią galim pakartot. Nu, bet tai čia ir yra įtaka. Nu taip, bet nu... Visos geros mintis, jeigu tau patiko rusi mane įkvėpė, neįkvėpė, tai jau tipo ir yra influence, kaip sakant. Įtaka ta. Nu, nu tai tada, visas gyvenimas... Viskas yra ir realiai. Įtaka. Visi mes influenceriai kažkokiam lygyje. Nu. Tik tai tie... Tik aš nesirašau prie savo CV, kad aš esu įtakotojas. Nu. Na, aišku, ten aš laikau, kad... Yra įtakotojas, jau kai tu tikrai didelę masę gali valdyti, tai gali pasirašyti tada. Reklaminė tu... prostitutė. Nu, aišku. O ką, ne? Bet dabar netgi va taip dėstant mintis, žinai, kad influenceris jau, tipo, ar tikrai reklaminis influenceris realiai? Ar jis nu, neturi tai tokios pat nori, įtakos, matyt... kaip... Pavyzdžiui, Paksas savo Facebook'e turi tikrai daugiau įtakos rinkėjom negu modelis Instagram'e, kuris, kad ir turi tūkstančiais daugiau sekėjų, bet niekas nežiūri dėl to. Nu, tai taip. Bet tai, matai, taugi nesvarbu, ar kitiems tavo nuomonės svarbi, ar tu ten tikrai įtakoji. Svarbus yra skaičiukai, už kurios gali pasiūlyti reklamą ir tau užsakovas užsakys. Nu taip. Viskas to yra pagrįsta, brangieji. Reklama. Reklama šiam. Kapitalizme. Nu va, viskas susieina į reklamą. Viskas yra pinigai. Viskas pinigai į reklamą, todėl mes pareklamuosime kelis renginius. Jo, gerai, Andriau. Nu, turi ką pasiūlyti. Paspaudžiau iš pirmo karto. Wow. Pasiūlėjai man kokybišką podcastą. Labai smagu. Nu, o iš renginių ką nors? Iš renginių. Nu, aš matau, kad vyks Vilnius Mama Jazz. Mama Jazz. Festivalis nuo 15 iki 18 dienos. Mm. Žinokit, baisiai fainas reikalas. Buvai gal kada nors? Aš su kažkada buvęs tokiu Gregorio Porterio koncertą taip nuėjęs. Porteris. You kinky shit. Nu ne, neblogai, ne? Drunken. I'm drunk. Ne, iš tikrųjų gerai buvo. Geras. Nu, tai turėtų būti gerai. Ir kiek aš esu buvęs, tipo, jeigu į tokius festivalius dažniausiai kviečia gerus atlikėjus. Kokybiškus. Tik žiūrėkit, triukšmo muzika svarbu, kad nebūtų. Nu, tas būna jau per keista. Ne, ten tiesiog nesąmonė. Kaip man vienas sakė, nu, čia kaip tas filmas, kur kažkada buvai. Kur mėlyną ekraną rodė. Jo. Todėl Mindaugas pareklamos kitą renginį. Jo, skanorama. Skanorama jau prasidėjo, va, ką tik ir visą sekančią, dar matai, dar sekančią savaitę bus. Tai, būtinai nueikit, jeigu suraskit kokį tu filmą su mėlyną ekranu. Jo. Kaip ten vadinas, nepamini? Neatsimenu, žinok. Kažkas tai matyt su mėlyna. Nu, tikriausiai su mėlyna, bet... Vis tiek tai buvo pakankamai keista. Realiai, žiūrėjau kine podcastą. Nu.
Mėlynam ekrane žiūrėjau. Realiai kaip mus įdėtų į ekraną ir žiūrėtume, žinai. Pas mus dar nors detalių daugiau. Nu jo, o ten matyt. Nu ten būna, ten tik sniegas kažkaip vis momentai skilo. Nu matai. Čia, bet aš... Nu ten labai jau menas buvo. Jo, visą filmą galvau, ar tas sniegas taip turi kisti ar ne. Ir čia technologinės problemas. Ar čia brokas, ar... Nu, ties... nu va, matai kaip tave suintrigavo. Čia... O čia tik tai... Aišku. Jokio veiksmo net nebuvo. Tai va, mėlėjai, nueikite į kokį nors filmą su veiksmu. Ten, trimto, nu, būna labai tokių keistų filmų. Atsimenu, kažkoks ten skandinaviškas, ten suomiškas, ar koksai ten tikrai žmonės su nogais kūnais bėgiojo. Biostais, su naugais biostais. Biostais, jo, tai ten tokie visokie, bet... Nu, bet ką, menas yra menas. Tai žmogaus kūnas irgi yra kartais panaudojamas mene. Nu, Andriau, dar ką nors turi, ar jau viskas? Dar sena gera grupė Happy Endless gros tamstai. O tai su Prusaičiu be? Kaip suprantu, be. Aš kaip suprantu, jų keliai, kai išsiskirstė, tai išsiskirstė. Tai jie pasidarė elektroninė grupė non-stop. Nu, supratau. Tai bus šeštadienį. Šeštadienį. Jo, tai jeigu kartais jums šeštadienis liūdnas. Eikit pasi happy end weekendį. Nors weekend ne, palauk penktadienį, atsiprašau. Tamstas kalendorius durnai taip nubašytas. Viskas užikai. Nu, vis tiek. Happy weekend with happy endless. Dar turi, Mindaugai? Ne, aš jau nebeturiu. Aš irgi, man irgi nukrito. Gaila. Tai žodžiu, žmonės. Tikėk, sėkite, ką nors protingo. Jo. Biškį pamastom, ką sekam. Nes aš irgi galvoju, vat pas kiek žmonių yra tiesiog prispaudę, žinai, follow-nu šitą ir nu, tiesiog marmalas eina per jūs rautus ir jie vis tiek galvoja, reikia viską pamatyti. Ir taip visas jų dienos ir praeina. Manau, pakank daugiau negu būtų padaru prisipažinti. Nu. Tai va, nebūkit tokie bulvės. Sekite mus. Facebook'e. Laidų vedėjai. YouTube'ei. Laidų vedėjai. Internete taipogi. Laidų kaip sakėm, vedėjai. Laidų vedėjai iki pat realybės. Ant gatvės. Jo. Nu, būtų gal įdomu, jeigu kas ištiestų ranką ir mes paspaustume ir sakytume, tai jo, jūsų podcastas yra šiaip savo. Taip ir būna, kaip pas mamą nuvarai. Sako, Andriu. Jūsų podcastas šiaip savo. Šiaip savo. Šį kartą tai jau tikrai išėjai savo. Tai vienas geresnių. Nu, va, gerai. Gerai. Savo nuomonę išreiškiam. Laukiam jūsų. Taip. Ir iki. Iki. Laidų vedėjai. Yes. Jį pagaliau.